Tai reikia užsidėti. Aš gal taip užsidėsiu. Barzdos, apinokia nosi. Maro daktaras. Bet šitie kaip creepy jie atrodo visi. Visiškai creepy. Žiauri creepy. Visiškai ten yra, aš nesuprantu, tai vaikšto ten su balandžio galvos, kai skvernelis vaikšto. Čia net ne balandžio garsas. Man nesilaiko kažką. Gerai bus. Pirmą minutę. Close enough. Pam, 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 pam. Pradedam? Pradedam. Kaip lame, kaip blogai. Aš kitaip mintys įsivaizdavau viską. Ir visi sugedė jie. Jo. Normaliai dar visai. Vienintelis, kuris teikia. Sveiki mūsų klausytojai. Šiandien yra ypatinga proga ir tai yra mūsų metų gimtadienis. Norim padėkoti jums visiems, pastaruoju metu labai sparčiai augome, ačiū visiems, kurie buvo su mumis nuo pat pradžių, ačiū, kurie dabar atsirado. Ypatingai didelis ačiū mūsų Patreonams ir be abejo Lamų Slėniui, Eldui Ramanauskui, be kurio podcastas nebūtų toksai, koks yra. Ačiū Augustijai už pirmąjį mūsų logotipą, ačiū Tautvydui Norkui, kad nupaišė naują, tikrai įspūdingo logotipą. Ir tai kągi, šiandien... Aš dar turiu papasakoti, biškiai. Per metus laiko mums perklausė per SoundCloud 7000 kartų. Bet čia tik SoundCloud ir daugiausiai mūsų klauso Lietuva, Anglija ir USA pasirodo trečioje okay. vietoje. Tik tais ketvirtoje yra Norvegija, nice. pagal perklausos. Žinai, kas mūsų daugiausiai klauso robotos meška? Kodėl? Aš nežinau, pas mūsų SoundCloud rodo tipo, žmonių, kas daugiausiai klauso robotos meška pirmoje vietoje. O YouTube'ai perklausė daugiau nei 170 tūkstančių. Ir realiai ten yra 3,1 milijonų minučių. Tai vat normaliai, ką žinau, užjudėjom per tos metus, manyčiau visai normaliai. A? Man taip, aš tai nesiskundžiu tikrai. Yeah. Tai ką, šiandien pas mūsų svečiuose yra mūsų pirmasis svečias, kuris buvo, kuriam taip pat esame dėkingai, nes po to mums padėjo kitus svečių prisikviesti, taip. Tai yra Paulius. Sveikas, Pauliau. Labas rytas, sveiki, sveikinu su gimtadieniu. Ačiū jums, ačiū, jog tu jo pasidarėjai gėdą per pirmąjį mūsų epizodą. O ką aš pasidariau? Ne, nežinau, galbūt norėjai pasidaryti ir sutikai, tai pas mūsų. Jo, davai. Aš, nu gerai. 3, 2, 1. Yay. Man atrodo, šitas labai išėjo. Šitas sinchroniškas. Tu kažką labai užsiminęs, kad mes kalbėjom su tam, kad kur tu benaisi, tau tie patys klausimai būna visą laiką. Aha. Tai gerai, kita... Sakai, kad turėtas rubriką klausimai, kurių nieks neuždavė. Tai gerai, pirmas klausimas. Paulius Penis, kas pirmas sugalvojo bairį apie šitai? Čia geras klausimas, nes nežinau, visų pirma, aš nežinau, ar čia bairis yra. Čia... O didelį penį? Apie mano čia nėra bairis. Čia nėra bairis. Čia yra akmuo, kurį aš turiu neštis per visą savo. Tai yra tas bišas, kur turi didžiausią penį. Jisai gamina specialią koinę, kad jį įvilktų. Tai žinau, bet tai aš čia, prasme, čia nėra aš jį kaip diržą naudoju. Man čia nėra tokia fantastika, nes, pavyzdžiui, aš duše galiu atsiremti į priekį, tiesiog virzdamas. Kaip motociklo kojelę pastatau. Jo, ir taip ilsiuosi. Ne, nežinau, iš tikrųjų, kaip tas atsirado, neatsimenu tos baris, bet jam jau yra kokie 10 metų, man atrodos. Ir meluočiau, jeigu sakyčiau, kad man jis nepatinka. Nes man čia primena, kai tas yra su Ron Jeremy, jeigu žinai, kad turi grindrumą. Aš bandau tortą padalinti. Bet vis tiek čia tau šitas tortas nepaliks jokio įspūdžio, nes tu tiek tų saldumynų atsivalgęs, kad žinai, jau čia tau... Bet reikia bent imituot, kad kažką darau. Okay. Gimtadienio. Kai drebu rankos. Jaudinas prieš Paulių. Aišku, jaudin turėtų jaudinas. Jau senai nesijaudinu prieš podcastą. O jezu. Aš turiu, žinok, tokią knygą, vadinasi Preventing Parkinson's, tai man atrodo, gal... Ir ką ten buvo? Kas skatina Parkinson'o? Nežinau, kas skatina, bet žinau, kad... Torto dalinimą. Kad išvengtum Parkinson'o, tai reikia labai daug. Tad mokytis, galvoti, spręsti kryžiažodžius ir panašiai. Okay. Tipo, neduot smegenim pailsėti. Supratu, nu tai žodžiu, aš jau kitą saitį. Full. Pakalbam apie komediją Lietuvoje. Ai, kas dabar vyksta po tų metų? Nes žmonės dėl to ir klauso. Tie trys žmonės. Komedijos Lietuvoje apžvalga per paskutinius metus. Nu, įvyko sprogimas moterių pasaulį. Kas kažkai moterys sprogo kažkokios? Ne, Lietuvoje. Ai, Japanas okay. Nu, ir pas mūsų atėjo. Ir visai gerai buvo. Ne, nu, panos open mic'ose dalyvavo nuo amžių amžinųjų, tik tai jų buvo visada labai mažai ir jos kažkaip ten užlipusios daugiau nebetesdavo. O dabar jau, nu, apskritai dabar yra toks, kaip sakyčiau, pagyvėjimas. Apskritai daugiau žmonių lipa ant scenos. Nu, žiūrėk, pas jūsų viską išperka ir tu rašai storiuose, kad viską išpirko. Nespėjot nuo jų daryti pasirodymų. Jo, nu, kas yra irgi smagu, meluočiau, jeigu sakyčiau, kad man nepatinka.
kad kiek ten dabar skaičiuoju, 20 kažkelį jau išėlės išparduoti visiškai pasirodymai, kas yra faina. Ja. Šiaip, mes, gal man tiksliai nepasakė, kad apie patį kilimą, šiaip Lietuvoje visoje komedijos, kad visi pirmaikai, tu prasme, visi, ne tik humoro klubas ir mum, ir ta pačiam Olegui, nu, toks per pasirodęs porą mėnesių, labai, nežinau iš kur, bet pagyvėjimas, toks labai labai... Ir daugiau renginių atsirado tiesiog. Jo. Labai daug renginių, kurie tiesiog šiaip vadinasi stand-up dabar renginiais. Man atrodo, kad stand-upas dabar yra toksai... Madingas žodis, gal net ne dalykas, bet žodis, kaip žinai, buvo ten kažkada sušiai, tada burgeriai, tada protmušiai, tada pabėgimo kambariai, dabar yra stand-upas. Tai dabar Kaune, kur vyksta, ne, kažkoks stand-up vakaras, bet ten tiesiog ateisi užlipsi ant scenos ir pasakosi istoriją. Šiaip man su tais dalykais priminė istoriją, Antanas turi teoriją gerą, kad visi dalykai turi savo lygius, pradžiu daro hipsteriai, Aha. Po to visi pabiški normalūs žmonės ir po to atsibosti, kai marozai pradeda daryti. Tai stand-upas irgi bus taip. Na, tai man atrodo, stand-upas jau, žinai, išsitrynusios yra tos ribos. Marozai stand-upas. Nes visko jau yra buvę. Nes tie patys sušiai, tai pradžiai būdavo visiškai hipsteriai, kur atvarai tenais tau daro Japonas, kuris gyveno Japonijoje. Ten, dabar Maksimai daro. Tai nusipirki daro. Rydena, žinai. Sutrintas būna. Čia, Minsko, iki daro bičiukas su pilkais treningais ir čia barkodai susiravęs. Tiesiog, kažkaip įsivaizduoju tokį. Žinai, kad sukimo meną neišėjai išmoko. Ne? Arba ryte suši meistras, vakare hitmenas. Geras šitas yra. Taip. Vienas keščiausių superherojų, kokius esu girdėjęs. Suši. Pas mūsų buvo dar biškai šnekėjom šitas bičius. Aha, matau. Be maikės. Ir be bairių. Jisai užlipo ir jisai sakė, taip, aš nusirenginėsiu, jeigu jis man neplosit. Ne, pa kokieną blogą bairių, kažkas sakė. Nu. Jis pasakė bairių, nieks nežvengia, okay, visi plot. Ar to patinka tokie, ta prasme, kurie daro kažką kitaip, tiesiog kad daryt kitaip? Ir... Man patinka tie, kurie daro kažką kitaip ir tai būna jokinga. Nes man atrodo, kad vis tiek, jeigu tu lipi ant scenos open mic'e, tai čia ne ir vieta pasipasakot savo vaikystės kažkokią traumą, o čia vis tiek tavo užduotis turi būti prajuokinta. Jeigu tu lipi, jeigu tavo konceptualiai yra stand-upas be bairių, tai nu, čia ne ir tada stand-upas. Šitas bičias važiuoja iš Mažeikių iki kieno open mic'e. Ir jam sakė, mama neleido varyti. Kaip sakė, yra priežasti dėl ko. Ir kažkai man dabar toks jausmas, kad mes apšnekėm kažkokį vaiką. Ne, jam viskas tvarko yra. Aš su juo šnekėjau, jis man rašė. Nu, jo to tikslas yra, jam reikia žinomumo kažkokio, jam reikia susikurti savo auditoriją. Nes jis sako, aš noriu taip daryti. Sako, aš manau, čia yra mano pašaukimas. Tai gerai iš? Nėra. Seni, ką lygi vaino komedijos Lietuvos tėvo. Kad ne. Okay. Jeigu būčiau klausęs tokių, kaip aš tada, kai pradėjau stand-up, tai čia nebūčiau tęsęs irgi tai. Mm-hmm. Neklausykit nieko, ką aš sakau. Pas Laisvės televiziją vai pastapino nuo jas. Mm-hmm. Ten apie komediją kalbėjot, apie Šilanską. Kalbėjom, buvo žiauriai faina. Labai. Čia tiek klausimai, kur niekas neuždavė. Ne? Mm-hmm. Ja, kur dar šį trečiadienį žinių radijoj tą patį. Ja. Kaip tau pats tapino toks šiau konceptas? Nes mes kažkas šnekėjom apie toks šiau čia. Tu manai prilips jisai ar neprilips? Ką žinau, aš iš visos tos laikykitės ten, ką visada nuo širdžiai net nepražiūriu, praklausau, tai intervus, man labai patinka. Man patinka, kad jie yra sudėti į, per iTunes'us, man atrodo, jos prenumeruoju. Jie yra sudėti tipo podcastų formatu ir man labai patinka. Man šiaip patinka tokie pokalbiai, kur protingi žmonės kalbasi, ne, ta prasme, ne Vadimas Zizas su Ugnim Kiguoliu, bet kur, žinai, protingi žmonės kažką, taip. Kur kažką pasiekia, kažką galintys papasakoti įdomaus. Nu, čia laiko klausimas. Bet šiaip, ta prasme, Lietuvoj pokalbių šou, nu, jie visi visada išsikvepia ir numiršta dėl to, kad ir tiek žmonių, kuriuos tu galėtum pakalbinti. Taip. Nes tu galiausiai vis tiek prieisi tokį etapą, kai bus... Kai, nežinau, kalbinsi Nataliją Bunkę. Vis tiek. Bet kuris pokalbių šou prieina etapą, kai tu pakalbini Nataliją Bunkę. Čia yra... Ir tada jau tada viskas žemė. Per daug perėjus, jinai tau gali daug pasakyti. Jos gyvena istorija. Ja. Bet ne, šiaip Laisvės televizija, kai mes kalbėjom su Paldomiko, kad jie kažkaip per daug galbūt mėtosi tarp daugybės projektų, kur man to, kad jie daro kelis projektus labai gerai. Aha. Ir turėtų ten koncentruotis labai. Nemanotis tas, pavyzdžiui... Čia, man atrodo, jie bando tiesiog užkabinti kuo įvairesnės auditorijos ir jie
jie turi tam kaip ir laisvę dėl to, kad laisvė TV. Nes jie nėra telikas, jie nėra labai labai priklausomi ten nuo reitingų ar nuo kažko, tai jie gali ir biškį paeksperimentuoti. Vieni eksperimentai paeina, kiti ne. Nu, dabar žiūrėk, kad Jankevičius įdėjo podcastą užsieniečius kalbėjo. Nelabai, man. Nelabai to? Neklausiau dar. Po 10 minučių atsibodo kažkaip. Na! Žinai, plius minus. Ką žinau, šiaip tai aš manau, kad geras dalykas. Nu, vis tiek pas mūsų yra tu, dar Bernin būtų galėjęs palkalinti, kada buvo. O, aš dabar kartais, kai einu per kanalus. Ieškai Bernin? Ne, aš užeinu Lux TV ir Lux TV. Man atrodo, kad du kartus per dieną rodo Bernin atsisveikinimo su Lietuva koncertu. Tiesiog. Kada jis buvo maždaug? Kokiais? 2-3 metais. Ne. 6. Baigtų jokius. 2-9 kokiais gal. Ir aš kažkada buvau pradėjęs Instagram'e sekti Bernin, bet kažkaip nusibodo greitai. Na, ta prasme, nebuvo tokio prikolo, kaip tikėjausi, kad bus... Ja, nusiniau, kitas dalykas buvo pažinot tamsiodį. Dre, kur einam? Metai laiko, taip, atdukrito viskas pasibaigė. Per vieną pareiškimą. Per vieną epizodą. Mes tada, pamenu, du šipėsiu, tu esi sporto fanas ganėtinai. Taip, noriu pakalbėti apie kašį kažką gal. Ne apie kašį, apie kitą tą pusę, apie fano pusę. Taip. Kiek Airdas pasakojo, tu už B tribūną? Ar kas yra B tribūna? Pradėkime nuo to, tu pasakok. Ne, tai čia yra, visi yra už ryto, čia yra ryto ultras. Nu, taip pat, už ultra esi, ne? Tau patinka ta banditiška romantika? Ne, visiškai ne. Ne, ultrose nėra tos banditiškos romantikos. Ta banditiška romantika yra... Aš jau matau, iš rajone išveido toks... Nėra to, aš nusimausiu kerzą ir praleisiu tau. Rajone, kur 15-mečiai fotkinas ir pasirašo papačio bratuchą. Taip, aš turiu, aš šitą išsisaugau vakar. Aš praėjau pro jo po profilį. Jo, nu tai va čia yra. Ne, aš esu taip toli nuo tos banditiškos romantikos. Man netgi boomeris nepatiko kaip filmas, tai jūs galite įsivaizduoti. Bet vis tiek, nu tarkim, žiūrėk, mes esam išsiėmę skirtingus, žinai šitą, matai šitą? Ne, nežinau. Nematai? Aš nežinau. Žodžiu, čia mes išrinkom, mes tiesiog norėjom pakalbėti apie aktyvų tą patį palaikymą. Jau. Ir dabar ten populiarus yra video, kai lygina Europos ir JAV fanus. Mhm. Tai, ir tarkim, nu, nežinau kaip tu, bet aš tarkim labai dievinu vokiečių ultras. Man vokiečių ultras yra, nežinau, geriau nieko nėra už jos. Ir, tarkim, okay, keista. Kodėl? Aš nežinau, man vokiečiai, man, jeigu jau kalbėčiau apie ultras, tai aš tada atminėčiau ten kokius serbus, bet, ta prasme, lenkus, bet turkus. Jie yra bandito govės, dažniausiai būna, o ta prasme, vokiečiai yra miesto community kažkokia. Ja, ja, ja. Žiūrėk, o čia bitches. Čia yra Amerikos Seattle Sounders ultras. Fight and win! Fight and win! Visų pirma, jis yra su mikrofonu. Taip, va būtent. Čia... Come on, Seattle! Aš tą bitchą radau Facebook'e paskui. Jisai kur Harvard'e studijuoja? Gali, ta prasme, arba tu... Anšaliko prašyta ultra. Arba su megafonu stovi, arba su balsu stovi, tai čia mikrofonas. Taip, visko ryto fanais užvedinėjo su mikrofonu prieš Algerį dabar. Su mikrofonu? Jo, pasiduchino. Iš kur mikrofonas? Aš nežinau, bet pradžio užvedinėjo su mikrofonu. Nesąmonė kažkokia, reiks pakalbėti su jais, kad nebūtų šitų bespridėlų daugiau. Bet šiaip, tarkim, fuliai, ten, tarkim, tie patys lenkai ir ten turkai irgi su mikrofonu užvedinėjo, jeigu daug jau būna labai. Man, aš nepripažįstu mikrofoną. Žinau, aš tai... Mikrofonai jau... Jie pradžiai daro, tarkim, kažkas pradžiai, ypač, tarkim, bet šitas, ten už kad didelė kažkas konvertė užbės, ar kažkardais, kad... Mikrofonai yra establishmentas. Čia jau reikia turėti tada PA sistemą visą, žinai, pasijungti arba prie stadionų prisijungti garsiakalbių ir čia jau ne... Aha. O tau ne, yra... Tekė būti, plačiai yra vokiečiai, ne? Aš atrinkau jo keletą savo, tokių, nu, kaip parodė, tarkim, čia yra Stuttgarto ir St. Pauli fanai, kurie, tarkim, tikrai nėra komandos labai... St. Pauli yra trečios lygos komanda, neberats. Man atrodo, kad antros, bet St. Pauli turi labai garsius fanus. Tai sakau, ir ta pasmėl... Leftistinės žertvas. Jie yra labai leftistinės. Ir čia yra, tarkim, Stuttgarto fanai ir St. Pauli fanai. Ir, tarkim, pažiūrėk, ant kiek čia yra... Tarkim, nėra čia kažkai didelių klubai nei kas, bet ant kiek čia yra... Čia realiai gargždų banga. Community, kokias miestas yra ir... Čia buvo random varžybas, tiesiog, tipo, iš jų paėmėjau. Nu, faina, smagu.
Gerai, kad žmonės turi išsiaimimą. Mes norėjom pakalbėti, kodėl, mes buvom kalbėję kažkur su tam, kad kodėl Lietuvoje nėra įmanomas bent kažkas arti to, kad nes mes turim, čia nėra būtinai, kad geras klubas turi būti kažkokio tai dar veiksnių, kaip papildomų, kad... Aš neįsivaizduoju, žmonėm kažkaip Lietuvoje, netgi kai ten kas nors bando aiškinti, oi, čia Lietuva krepšinio šalis, čia mes žiūri mėgstam krepšinį, mes ne krepšinį mėgstam, mes mėgstam, kai mūsų komandos laimi, mūsų rinktinė laimi ir dėl to mes, pavyzdžiui, net jeigu esam iš kokio Panevėžio, kuris visada turėjo aukščiausių lygų į krepšinio komandą, mes vis tiek sergam už kokį nors Žalgirį, nes Žalgiris geriau žaidžia. Jo. Ir tu, būdamas gyvendamas Panevėžį, eini pažiūrėti Lietkabelio, ar ten bet koks pavadinimas tos komandos buvo, tada, kai atvažiuoja Žalgiris žaist. Tai ne, kažkaip nežinau man šitas. Ir atsimeni Lietkabelį vėl, kai jisai ten patenka į LKL finalą. Ne. Tada pilna arena rinka. Jo. Bet žiūrėk, Žalgirio arena, tai pilna surinka. Tai taip, nes Žalgiris gerai žaidžia antrą sezoną iš eilės Eurolygoje. Bet prieš tai surinkdavo ten du trečdalius surinkdavo, tai irgi neblogai būdavo. Nu gerai, vyko vakar, kada vakar vyko, ne, Fulio žaidė, ne vakar. Liuksemburgas Lietuva, jo, bet išvykai. Užvakar. Jo, išvykai. Nu, prapisom. Nu, ir pralaimėjom. Ir ką? Ir taip pat nesusirinko dėl to, kad chujovai žaidžiam? Jeigu žmonių prasme, fanų prasme. Tai visų pirma, žinai, rungtynės vyko Liuksemburgė. Nu taip, bet jeigu Lietuvoje vyktų. Lietuvių fanų buvo, jo, buvo. Tie buvo. 10 išlikė. Ne 10, sakyčiau koks šiam gal, nu aš iš akės. O tai čia reiškia gerai išvyka buvo visai? Ar... Jo, visai šį važinėjo, paskui rinktinę visai važinėjo, nes nėra tiek daug tų rungtynių. Ir šiaip visokių varo ne tik ten organizuotų fanų, bet varo tiesiog Hebra. Aš irgi pats esu tiesiog varęs į Lietuvos futbolo rinktinės. Išvyko į nes, nu, kažkaip smagu. Vaizdai visada yra smagu. Visada. Nu, tarkim, ledo ritulis, kai vyksta pas mūsų čempai. Aha. Padaro. Pilnas salės susirink. Nu, taip, nes retai mato tą rinktinę. Ir egzotika. Ir šiaip, nema, ledo ritulis yra labai fainas sporto šaka, labai smagi žiūrėti. Aš... Nes ten agresijuoju. Oi, aš ten turėjau būti. Okay. Paladau, bijau eiti. ne, ir čia yra serbai, ne? Jo, čia yra serbų ultras, kur sakėjai. Nu, čia, aišku, skiriasi, bet ano... šitą tikriausiai maidas esi. Apie serbus, tai iš viso čia yra atskiras... Atskira kalba, tai karštas kraujas, žinai, balkaniškas, kai susimaišo su tai, pasididžiavimu savo ten miesto ar savo komandą. Tai mes sprogstam. Kas yra, man baisiausia, kad ten yra Zvezdas su Partizanu, jie dalinasi vieną salę, o Fulės stadikai yra per pusę kilometrų vienas nuo kito. Jo, nu tai čia klasika. Taip, kaip man, kaip ten gyventi, jiem reikia tam vienam, kur tu ten perini vieną gatvę ir tu ten visok viskas jau gali pap... Nu tai žinai, paskui ten ir būna tos, kad negali turėti, pavyzdžiui, nežinau, raudonos mašinos, nes varžovų jo, ten grinai spalva yra raudona. Ir mes tada pavinkišnikėjom, kaip jie auga. Kai, tarkim, rungtynės vykdo, kai aš lankiau Fulio, dar kažkas tokio. Jo, važiuodai žaisti, ten, tarkim, kažkur Olandijai buvo turnyras ir atvaro ten kokie nors serbai. Bet 3 metrai, 2 metrai. Tau ten 14 metų žiūri su vyru žaidi. Ten jau barzda, žiūrėk, žinai, kai tu nusiskuti ir kitą dieną tavo tau, bet tai va toks. Kur mes turėjom tokį draugelį, kur ten metro 9, ten centras, atvarom serbai, ten virždėjom. Ten tipo pasis išaidėjęs tokio, žinai. Jo, visiškai. Ne, bet čia šiaip kaip, kad biškai buvom užbėgę už akių, kad, tarkim, va, būtent serbai, nu, tu matai, kad čia jau yra kažkiek, nu, gangsterių gaujas susirinkusius visiškai. Tai yra, aš dabar skaičiau visai nesinai tokį labai labai ilgą straipsnį apie Italijos tifozius. Tai ten iš viso Hebra yra taip žiauriai gerai organizuota ir tiek pinigų jie ten turi, nes pardavinė abonementus, nes gauna iš klubo ten geriau ir ten viskas sukasi ir nuo narkotikų iki bet ko. Ir ten... Iki Stalino palaikymo Livorno fanai. Jo, ne, tai čia Livorno yra... Tai yra toks ne, Livorno yra visiškai ten kairė kiek įmanoma. Danilevičius žaidės yra tenai, Tomas Lietuvių. Stalino portretą iškilė prieš pažybas. Ir daug tokių visai yra Italijoje. Nu, tai čia irgi tas klasikinis dalykas, kur vakarų Europoje žmonės nėra patyrę to Stalino, tai jiems, žinai, be pigų ten kažką. Man atrodo, St. Pauli irgi ten tokia yra. St. Pauli, jo, irgi. Mačiau vėliavą turi su Tarybų sąjungos. Bet tie tokie kairieji, tokie, žinai, kur, gerieji, tai, kur jo, kur ten už lygybę, hujo majo, visi tie aš mačiau video, kai jie labai nervinas, kai dabar, tipo, jų tas prekės ženklas tapo toks populiarus pasaulyje tiesiog. Nes... Na jo, ta kaukolė su Pauliu. Atvaro pirkti tą vietinį fan shop ir fanai nervinus, sako, kam čia pardavinėjat, sako, ką čia daro, sako, čia negalima. Na, žinai, man šitų simbolių komercializavimo prasme vis tiek fainiausiai yra čia gevara, kur... Ai, taip. Bičias ten revoliucionierius. Bet ir vis tiek Adidas kaip sužaidė, ne?
Chujovai sužaidė su pardavinė SSRS atributika. Bet aš tai nesuprantu, aš nesuprantu, kaip jie nesupranta, kaip ten niekam neužkliuvo, vis tiek turėjo būti patvirtinamai keliuose, bent lygiuose. Bet ten, ar jie paleido, aš nepamenu, worldwide šitą, ar kažkokias atskiras... Jie visą paleido. Jie paleido, ta prasme, jie darė pasaulio čempionato progą daug retro marškinėlių. Aha. Ir vieni iš tų retro marškinėlių taip jau nutiko, kad yra sąjungos retro. Madride yra tipo fulės parduotuvė, eini tarybų sąjungos, ten autentiški tam tikrų laikotarpių, didžiausia vitrina. Netgi ten, tarkim, italų, ten brazilų, ne, penkias maikės, tarybų sąjungos, visa. Na gerai, gerai, smagu, kad nepamiršta, žinai, žmonės. Paskui ateina Guoga į BBC ir pradėjo tinklinis protą. Bet šitą gerai sužaidė, manau, gerai pasakė. Ne. Ar tau nepatinka viskas, ką daro Goga? Man nepatinka viskas, ką daro Goga. Tai va, dar... šiaip dar kalbant, aš norėjau apie tą, mes irgi buvom komentaras ir kur susirašė, kad būtent apie per politinę prizmę visą, kad fanų kultūra, kai buvo, kaip tarkim ten Kroatijai, Serbijai, viskas yra išaugę per politinę. Tai ar mes kalbėjom, kad pas mus Lietuvoje nėra kažkokių priešpriešų daugiau, ne? Jo, nu, kas pas mus yra, pas mus priešpriešų yra Vilnius prieš Kauną. Nu. Jinai tai nėra tik Rytas prie Žalgirį, tai yra ir ten, žinai, investicijos ir miesto kokybė ir kieno ten meras geresnis ir ten Užkalnis dar koks dalbajobas parašo kokį straipsnį, kad Vilnius čia jau ir Vilnių reikia graut, nes taip reikia kurt palaikymo foną Zuokui prieš rinkimus. Na tai tokie, tas varžymas jisai visada buvo ir visada bus ir čia tiesiog persikelia į šitą, į sportą. Ir ar yra daugiau Lietuvoje tokių prieš... Nėra, aš nežinau. Gargždai prieš Kretingą. Gargždai su Kretinga pykstasi, nesipyksta. Rosi Ampitakis daugiau per motobolą. Taip. Šiauliai su Panevė, žinu, irgi nėra taip kažkokio, man atrodo, susipriešinimo ar ten... Nežinau, Vilkablos dėsų politiškai. Jo, nes, pažiūrėjau, ten, tarkim, Balkanose ten būdavo, kad, tarkim, vieni ten tie projugoslaviškai, kiti prieš, ir ten, tarkim, ten, aš bijau pamirodyti, bet, tarkim, berodas Haiduko komanda, tas Splitas. Splito, jo, Horvatai. Ir jie vienu metu surinkdavo virš 30 štukų ultrų, grinai, tiesiog, nes jie kovodavo prieš serbus. Taigi yra tikrų ultrų, dar yra ta teorija, kad Balkanų karai prasidėjo per futbolo rungtynes, kai Bobanas išjungė su koja policininką, kai kilo ten tokios riaušės aikštelė ir yra netgi ten nuotrauka yra toje garsi ir vadinamas tas spyris, kuris pradėjo karą. Tai, ir šiaip iš tikrųjų darė tyrimą, kad iš tų ultrų labai daug stoja į kariuomenę. Labai didelis procentas tai, iš ultrų stoja į kariuomenę. Tai čia yra dar kitas dalykas. Pavyzdžiui, kai Ukrainoje prasidėjo karas, tai irgi labai daug ultrų ėjo į frontą dėl to, kad tai yra jau organizuota tokia mačio maskulininė, nežinau kaip tai vardinti, organizacija, kuri turi vadus, ten turi lygius, turi kažką ir jau jie ten gerai orientuojasi. Ir aš net esu kalbėjęs su žmona kažkada, kalbėjom, kad jeigu Lietuvoje neduokdė atsitiks tokių dalykų, tai aš tikiuosi, kad mūsų irgi klubų ultros eis tenai, nes nu, vis tiek, tai yra, jau tai yra tokia organizacija, kuri galėtų... Tai pietų pažįstu. Ketvirtoji, ne? Ne, savo, pietų keturi, pavyzdžiui. Natys, likusiais dar. Trim. Aš kai tada buvau Turkijai... Bet labiausiai matome tai. Jo. Kai buvau Turkijai, man teko būti varžybos. Jau čia buvo artimiausias tokias profesionaliosio futbolo varžybos. Kur ten visa auditorija reikia, ta prasme, visą statiką, žinai. Ir kai tu eini, šalia stadiono tankas pastatytis ir kad po varžybų būtų. Ten išeini iš po varžybų, einam, sako, greitai, reikia eiti namos, kodėl. Sako, čia negalim būti, čia nėra saugų. Visas parduotuvės, kaip susitarė, žinai, grotas užsimeta viską ir taip, dai. Tai buvo tokia kultūra. Bet, labai didelį kasnį torto paėmėm, supratau. Niekas. O kaip tu manai, ta prasme, kaip, kur ta riba yra, kaip... kurias tu negali peržinti fainas, galbūt mėtyt fairių reikštą ar muštynės pačios gal iš savęs. Labai paprasta riba. Man atrodo, kad savo arba varžovų komandos žaidėjai, treneriai ir visas personalas yra ta riba, kurios tu negali peržinti. Tu negali trenkt varžovų futbolininkui ir krepšininkui. Čia yra viskas. Čia dabar matė, kur Anglija buvo, kur tu tokia pribėga bičias iš galo su tokia tiesia ranka, kur net smuga nemoka, nors buvo tokia pliuha. Žaidėjai? Aston Villa, kur čia buvo? Jo, man atrodo, kad Aston Villa. Jo, tai man atrodo, čia yra. Bet iš karto atsimenant tą Micičiaus istoriją su Micičium, dėl kurios ryto vienas fanas negali. Nu, tai ten buvo, žinai, irgi...
sakyčiau, 7% fanų kaltės, bet 3% krepšininko kaltės, kuris atbėgo, nu, jis, žinoma, iš inercijos ten atsitrengė į tą strimą, bet jis dar paėmė ir papurtė vėliavą ir tada vienas atėjo okay. ir pastūmė ten jį. O nebuvo Rusijai, kad susiformavo tą naują sporto šaką būtent iš ultrų, kada jie ten kapodavosi po rungtynių, tai dabar tiesiog yra masinės tai yra, man atrodos, ir Rygoje. Rygoje vyksta visą laiką. Nu, ten 5 prieš 5, man atrodos, o ne 3 prieš 3. Bet ten man kas yra nesąmonė, nes ten nėra svorio kategorijų. Pavyzdžiui, ten tarkim sustoja, nu, maras, kad taip, nes čia gyvenimas. Ne, taip, bet tipo, taip vyksta gyvenimas. 4, tipo, ten, tarkim, nežinau, MMA kovotojai, bet ten kur ten kitai sustoja 4, ten po 7 kilų ir Lenkai ten po 124, tai ten net nėra, nebūna kovos netgi. Tai dar ten išmeta, taigi visokių į areną formų, visokių, taip toliau. Tarkim būna kokią, ką žinau, dėžę pameta ir taip toliau rampą užmeta. Tai kad žmonės galėtų užbėgti, šokai ir bang! Aš nežiūriu tiek YouTube'o, kiek jūs, kad būčiau matęs, kaip tai atrodo. Aš žiūriu tiesiog tą, kur ringė, kad 4 kovoja per 5. Nu, jo, bet čia toks paprastas variantas, bet sakau, būna visokių figūrų uždėliota ir jie ten bėgioja nuo sienos šoka arba užbėga ant to. Ir mano taisyklė kažkoje, kad turi visus, komanda turi ant figūrų pasilikti. Ir ant tų turi kovoti. Tai čia man kažkokia aukšta žemė. Tai čia aukšta žemė Russian edition. Tai, ir viskas. Jo, taip kapojas. Nu, ne, aš kaip aš... Nu, arba būna, man dar tie gerai yra, kur apsirengia riterių šalmais. Tik tai su nubukintais... Mes vieną kalbinamgi. Jo, tas buvo, jisai dalyvauja ten. Su nubukintų kardu, kad nu, neprakirštis visiškai, bet tau gali kiberą, kai tu apsimauni kiberinį šalmą. Jie ten tipo užsimoja kuoką, jie sakai negali, jiems kito ten padaužo kaip per tikras. Lema, aš kažkodėl labai įsivaizduoju tokią animacinio filmo situaciją, kur, žinai, tu kiberą ant galvos, tau duoda ir viduje tau gal tai ir skama Tomas ir Jerry's. Bet ten panašiai tai būna. O šiaip, kas organizuoja rinktinės palaikymą Lietuvos fulės? Yra ten Hebra, yra tai vadinasi Vyčio tribūna ir ten šiaip anksčiau kažkurio metu buvo daug labiau organizuota, bet dabar taip biškai yra pasklidęs tas. Bet anksčiau būdavo, pavyzdžiui, jeigu atsimenat, būdavo ir eisenos, pavyzdžiui, tiek čia nuo Aušros vartų iki stadiko, tada užsienį irgi būdavo eisenos, tai yra ten tokia, bet ten pietų keturi Hebra. Ai, pietų keturi. Aš kažkada esu buvęs, kol dar nebuvau supykęs ant LFF, tai labai eidavau varžybas rinktinės, tai su Ispanija, beros, kai buvom, tai šiaip geras, buvo dvi tribūnos netgi pilnas tų ultrų, tai žiauri geras palaikymas buvo. Jo, man tai, pavyzdžiui, man labai žavu, kai atvaro į rinktinės palaikymą, fulės rinktinės, ten kokie nors išsikabina veisėjai vėliavą. Ten, žinai, kur nėra klubo profesionalus, čia jaučiu niekad, gal net nebuvo, bet yra, žinai, grupė fanų. Tada kokie nors atvaro Tauragės Tauro, kur klubas, kur, man atrodo, iki praėjusio gal sezono buvo išnykęs, dabar vėl lygtais atkurtas. Tokių, kur, tipo, žinai, nebėra komandų, bet tebėra fanai. Ten FBK fanai išsikabina vėliavą. Šiaulių kokie nors fanai irgi, žinai, kur nėra komandos jau kuris laikas. Dzūkų tankai irgi berats buvo klubo, ten jau net nebuvo, man atrodo, ne? Ir jie buvo bet dzūkų tankai dabar vėl, ta prasme. Ne, tai dabar, ta prasme, tai yra. Vėl atsikūrus ir šiaip dzūkų tankai man yra viena iš tų grupuočių, kur tikrai... Ne, nu kaip nebus. Ne? Atrodo, na jo, du bičiuliausi su rytu, bet šiaip, nu, jie šiaip kaip tokiam... Pirmos lygos klubų jie labai yra solidus ir jie, daug žmonių jie šiaip Lietuvos lygių yra solidus, prasme, bet kurias paim ultras, nes jie ten po 7, po 8 žmonių visai kai buvo nestabiliai tribūnai. O kurie yra žiūrėjusi Lietuvos ultras? Nėra tokių. Ta prasme, labai Lietuvoje... banguoja. Ta prasme būna, kad vieni renka ten, nu, ten jeigu 100 jau daug pas mus labai skaidrosi. Lietuva iš viso yra taip, kad nėra kažkokio susipriešinimo tarp ultrų. Paskutiniai laikai, kada būdavo kažkas tokio, tai buvo čia prieš kokius gal 10 metų, kai būdavo FBK su ekranu. Tai ten yra, netgi galit pasijutubinti, ten yra ir ultrų muštynių nufilmuota, futbolo ir panašiai, tai tokių. Bet dabar kažkaip, nu, FBK dingo, ekranų irgi nebėra. Aukščiausiai lygoje apskritai nėra daug tų ultrų grupuočių. Ten pietų keturi, pavyzdžiui, yra, bet jie pietų keturi su Atlantu, su Vakarų frontu ten yra draugeliai. Nu ir tokie... Jo. Nu, nėra to susipriešinimo ten Sūduvos sakalai. Vienas Atlanto ultra mūsų mėgstinį nusipirko. Rimtai? Jo. Okay. Kokie nors ten Sūduvos sakalai, nu jie, nu, ten nėra didelė grupė ir ten jie su nieko nesipyksta. Ten trakų, tie riteriai dabar, nu irgi kas ten, nu nėra daug. Lietuviškai pavadinimai neskama taip gerai kaip angliškai galėtų skambėti. Nu, man labai yra jokinga, kad trakai pasivadino riteriais, kai riteriai istoriškai yra mūsų kaip ir priešai.
Ei, bet pilį turim. Viskas to, viskas nu, tai ta prasme, čia, man atrodo, čia galiausiai kryžiuočiai laimėjo. Yeah. Jie turi savo pavadinimą. Mano bangoj, garžduose, ten tipo, bandė formuoti kažkokį. Vieną metu geras buvo bangoj. Bet ta, kaip ten, Tigro ekipa. Tigro ekipa, jo. Tigro ekipa visai gerai irgi tokia. Vienu metu buvo solidi. Vienu metu va, būtent. Paskui ten prie daug vaikų, kur ten jeigu pasiklausai, kai reikia, skanduoja, tai ten vaikas cipia už nugarą. Tai, nemutavę balsiukai. Ja. Man atrodo, Lietuvoje... Einu muštis, senių, liet. Atėmė tas sulčių pakį. Lietuvoje nemaža problema yra tai, kad ypač mažų miestelių, kad labai daug išvažiuoja. Tarkim, Utenoje, Juventus kefanai, per kokius 5 metus porą kartus spėja visi pasikeis nariai. Nes jie tiesiog nespėja keistis. 2 metai viskas važiuoja į užsienį arba į Vilnių, į Kauną. 2 metai vėl visi keičiasi ir... Jo, nu, nes maži miesteliai ten netgi, ta prasme, jeigu tu ten palaikai nuo paauglystės ir tu išvažiuoji studijuoti tavo, tikėtina, kad nutrūks tie ryšiai po truputį su ta. Taip, ir tu tikėtina, kad nebūtinai grįši į tą pačią Uteną gyvent, kad ir kaip ten fainai būtų. O teko būti normaliose rungtynėse kažkokios tokios aukšto lygio? Taip, ir ne kartą. Kur buvo, kurios buvo įsimintiniausi? Čia bus be abejo toks širdžiai labiau, bet man tikrai labai įsiminė ir dėl rezultatų, ir dėl atmosferos, dėl visko rungtynės Lietuva Škotija. Glasge prieš porą metų, kur vienas Lietuva sulošė ir, ne, du, man atrodo. Ir kaip aš galiu taip maišytis? Nu, žodžiu, ir ten tikrai buvo pilnas stadikas, nežinau, kiek ten didelis tas Hamden parkas, pilna lietuvių, čia mūsų daug lietuvių, man atrodo, pirmyjimušė, šventė, tokia faina, Škotija, saulė švietė, geras laikas, viskas buvo tobulai. O nebuvo taip, kad Škotija su trečia komanda kokia žaidė? Ne, su pagrindinė, bet Škotai dabar, sakyčiau, tokia kaip ir eina ritas į žemyn, dėl to, kad prieš kelias dienas jie pralaimėjo Kazachstanui 0-3 išvyko ir čia yra nu, jau labai didelis pralaimėjimas. Matėjai palyginimo, kai Kazachstanas buvo nugalėjęs, ten 3-0 arba daugiau, tai ten visas komandas ir trečia pasaulio šalės visiškai. Tai jau, įsivaizduoja. ir Škotija. Tai čia anglam dabar tai mėnesį į priekį džiaugsmo yra, kad Škotai tie taip sutriškinti tokios. Kaip tau su teisėm sekas po metų laiko? Čia buvo mano pirmas klausimas mūsų, ne, tam būt keisti. Yra progresas, yra, žinai, to knygutė patys buvo pas mane namėjo, tikrai padėta, matomui vietoj, tikrai. Tai jo, jau dabar esu arčiau teisių, negu kada nors buvau turbūt vairavimo teisių, nes jau pradėjau lankyti kursus, jau kitą savaitę turėčiau pradėti lankyti ir vairavimo patį. Pirmą pravažiavimą? Jo, pirmą pravažiavimą, reikės atsiminti, ką mokėjau prieš 15 metų. Tai žiūrėsim, kaip čia eisis, gal iki vasaros išeis. Tai pasiimk kokią transporto priemonę paspirtuką, tarkim. O kam paspirtuką? Centrą gyveni. Vežys. Ne. A, vežys irgi nepatinka? Man nelabai patinka, aš bijau paspirtukininkų, nes jie... Ne. Aš suprantu dviratininkus, nes aš pats esu dviratininkas, bet paspirtukininkai man biškai baisu, nežinau. Dabar kaip važiavam čia į studiją, nežinau, ar matėt vienas bišas į tą kalną. Stūmės paspirtuką, nes jaučiu išsikruoja. O jis sunkus, jie yra, ten yra ganėtinai sunki ta baterija. Man labai jokinga, kad paspirtukas yra su motoru. Ten, jeigu, tai kaip elektrinis dviratis. Ten irgi... gali išsinarinti čiurną, jeigu tu su juos spiriesi. Nes ten tikrai jis yra baterija, tai tokia močna. Nu, bet žinok, jeigu tu turi paspirtuką, tai tu, man atrodo, esi nusipelnęs išsinarinti čiurną. Arba segvėjų, kaip Zokas. Arba ta, žinai, kur tik atsistoja ir visai... Ant vieno rado, kur būna. O, kaip tas... Hoverboardas. Hoverboardas, jau. Eina, ten iš vis nesąmonės yra tiek nepatogus, kad vis tiek mama neša vaikui jį. Ja, tai dabar yra tas, kuris sėdėdė tarp kojų, žinai, kad stabiliau... Nu, tas vienas. Su to dar biškai patogiau važiuoti yra, nes tu gali ten pasilenkti priekį normaliai. Bet tiesiog stovi ant to, kur... Nežinau, keista. Kaip tau rinkimai? Tu esi irgi didelis politikos fanas. Didelis politikos fanas. Baigęs ten kažką, nesu... Nu, tai jo, aš esu profesionalus politologas, pas mane ant diplomo yra parašyta, kad gebu komentuoti Lietuvos ir užsienio politikos procesus, dar kažką. Man patinka visai šitie rinkimai, man tos vietos, kur aktualiausios man buvo, tai jos susiklostė gerai, tai Šakių rajone laimėjo geras meras, Edgaras Pilipaitis, konservatorius, Vilniui laimėjo Šimašius. Ir man čia, man yra gerai, aš džiaugiuosi iš tom pergalėm. Bet buvo tokia biškiai intriga, ar laimėjo Šimašius, ar ne? Toks biškiai buvo baimės turbūt. Buvo baimės, be abejo. Nes kažkaip... Hipsteriai, kad nebaltosi, ne, ir subaltosi. Ne, bet man, ta prasme, kaip, man užtenka pažiūrėti, kas Zuoką palaikė taip pat. Tai va, tam ir esmė, jeigu tu žiūri,
Tai ten būna tokie visos šalutinės. Visos, visi Lietuvos subproduktai. Jeigu Lietuva yra vienas organizmas, tai visi blužnis, visos, apendicitas, visas tas palaikai zuoka. Visos tos padugnės, kur... Ja, nu, bet prasisuko internete, tai gerai. Ja, ja, gerai, žinai, mema zuokas. Jo. Mes bandėm kviečius, dabar irgi parašėm, bet netvašė dar. Su zuokas jis irgi ten turės nuotykių ir istorijų. Ir esam prie stadiono LFF apsižodžiavę. Tai? Ja, ja. Šiaip savo? Tas Paulius yra tas, kur politikam, nu visai ką, žinai, ten. Aš nebijau. Aš nežinau, kodėl aš turiu bijot kokio nors politiko ar kažkokio viešo asmens. Nu, man nėra tas sunku. Ne, ne tai, kad bet tu esi tas, kur nepraleis progos pasakyti. Ne, tikrai nepraleisiu, žinok, jeigu jau zuokai. Aš atsimenu buvo rungtynės Lietuva Bosnija Hercegovina fulės. Ir buvo Kaune, Darius ir Gerėno stadione, čia aš neatsimenu, kurie buvo metai. Aš turėjau varyti jas, bet atsimenu, susirgau. Kokie 2-13 galėtų? Jo, čia prieš 2-14 čempionatą, kuriame pateko Bosnija Hercegovina, ten jiem buvo paskutinės rungtynės, jiem reikėjo laimėti ir jie būtų patekę. Ir mes atvarėm jau į tribūną, atsisėdom su draugais. Ir į tą pačią tribūną ateina gražulis su megafonu. Ir jisai pradeda, gargždai, ne? Kurva, tu visą gyvenimą šitą kaltę neši. Aš tikrai nepamiršiu, kad gargždai 3 kartus iš eilės išrinko gražulį. Ir kiek? Ką, žinau, dar daugiau jaučiu. Visus kartus iš eilės išrinko gražulį. Ir ateina gražulis. Ir jisai su megafonu bando kažką skanuoti už Lietuvą vyrai. Aš jam padėjau, eik tu nachui. Na tai fanai nieko nedarė ten vietą. Kažkaip daugiau niekas neragavo, kažkas bandė mane tildyt. What the fuck, čia atėjo kažkoks dalbajobas ir jisai tai... kažką čia kampeinina, eik tu iš čia ir po to. O tai ką jis tikės, kad visi šokinės kartu skanduos, taip paskui. Tikriausiai, aš beje labai gerai atsimenu, aš variau į 2013 metų, o čia tu tie patys metai, ne 2015 metų, ne 2013 metų, Slovenijai buvo finalas kašio. Ane? 2-3. Tai tenai buvo finalas, Lietuvos krepšinio rinktinės žaidė su prancūzais ir aš nuvariau į finalo rungtynes ir buvau palapiniai, kur Lietuvos fanai rinkosi ir be abejo, Lietuvos fanai, žinai, geriausi pasaulyje, krepšinios ir gali, fainiausi. Jo. Be abejo, kad pradėjau skanduot, kas nešokinės tas pyderas, okay. Nes čia yra, čia yra klasika, čia, žinai, yra toksai šmaikštų labai, nes, žinai, visi vyrai gėdėsi, pradėjo šokinėti. Šiaip taip pat dina, kas nešokinės, jeigu būtų kažkaip kita antra dalis pakeista, būtų žiauri geras, nes visi žino, visi... Aš turiu idėją, kodėl mes negalim daryti tipo, pasilikti tą pačią dainą ir antroji pusė ją biškai politizuoti ir sakyti Putinas. Kas nešokinės tas Putinas. Arba, ne, nu, nes čia yra visai okay, žinai. Kaip... Čia daug geras fantazijas šiaip yra. Nu, jo, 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 bet kokį triskiemenį vardą įdeda. Ir šiaip, kad visi pradeda šokinėti toks užsivedimas. Nu, toks, jo, žinai, visai... šiaip šitas tikrai geras. Jo, ir žodžiu, toj palapinėj, kai pradėjo skanduot, kas nešokinės tas spėkit, ar gražulis nesilipo ant stalo ir nepradėjo šokinėti. Na, nes čia, žinai, mačio, blėt, žuvų pardavėjų. Bet, o tu buvai tas vienas, idealas. Kur nešokinėjo, ne? Aš sėdėjau tiesiog ir žiūrėjau taip. Nes man labai gėda, man žiauriai gėda visada, kai lietuvių fanai tą pradeda. Nu, blema, nu, come on, čia... Nu, bet tai, ta prasme, lietuvių fanai, ypač užsienį, eina, na, mes buvom Münchene. Aha. Taip, pirmas vaizdas, įeinam į tribūną, sėdi bičas su jūreivio, su vienu dantim. Dar buvo pusvalandis iki varžybų, viskas, nebe pastovi. Girtas visiškai, vėliavo atvirkščiai užsikabinės. O, fantastika. Gal ten buvo varžovas, atėmęs vėliavą iš Lietuvų ir apkabinės. Ne, bet... Pakabinės atvirkščiai. Nu, ta prasme, nu, net išeini koridorių, nu, gėda, tu nuoširdžiai gėda. Ja. Nu, taip, nes, nu, Lietuvių, nu, aš nežinau, nu, blemba, va dėl to man visai patinka varyt kur nors į kokią išvyką su ultrom, nes nu jie pas juos yra truputį kitoks požiūris ir tiek į rungtynės, tiek į palaikymą, tiek į viską. Nu jie ultros neleidžia savo, žinai, prisigerti iki komos prieš rungtynės ir tam paskui. Jie ne tai, kad neleidžia, bet nu, negalima pagaliurti visas parengas. Čia šiaip kas yra geras dalykas. Jo. Tu gali po varžybą, jeigu nori ten gerk, kad daryk, ką nori, bet tu nedaryk geros ten. Per himną, pavyzdžiui, yra buvo, kad manęs per rinktinės varžybas per himną užvirto bitas. Na čia visiškas yra, kur... Man apskritai, aš ne iki galo suprantu tą alkoholio vartojimą per sporto varžybas. Ja. Aš suprantu po, bet... Viskas okay yra ten jį vartoti, bet nepripist. Čia aš atsimenu, proga yra. Aš atsimenu, turėjau kambarioką, kuris, kai tik atsikrausčiau į Vilnių studijuot, barakę turėjau kambarioką. Blema, koks... Valiera.
Ne, Audrius. Audriu, jeigu klausai, žinok, susirask mane Facebook'e, aš žiauriai seniai nemačiau tą. Aš jį turėjau ten gal metus ar pusantrų. Ir buvo, kaip tik atsidarė tada Siemensas, buvo ten vienas iš pirmų rungtynių, aš pirmose buvau, ir jis nuvarė kažkurias rungtynes, ir jisai grįžęs su automobiliu man gyrėsi, kad per rungtynes išgėrė 9 alaus. Okay. Čia nėra dalykas, kurio turėtum didžiuotis, ir dar plus, kad tu parvairavai po to, tai... Nu, aš nežinau, man taip... Ką dabar veikia, jisai kažin... Nežinau, tada jisai buvo programuotas ir visai geras programuotas. Bet ką jis dabar veikia, tai aš bandžiau jo ieškoti, bet niekur neradau. Siemensas, kada, 2-4 metai atsidarė, 2-5? Jo, 2-4... Aš... Su Žalgiriu dar atsidarė, ne... Rytas su Žalgiriu buvo pirmos rungtynės, aš buvau tose rungtynėse. Nes pamenu, mano vienas brolio draugas kažkaip gavo bilietus būtent ar laimėjo ir pamenu, ten mes visi laukom, kada grįžkite papasakos, kaip atrodo, nu, kaip... Pirma arena Lietuvoje, tai žinai, tokia... Ten nesanutėlė sporto halė su 4000, o čia jau 50 štukų. Ja. Aš dabar nežinau, galbūt buvot matę, bet čia irgi per ledo ritulio rungtynės buvo, kai ar Rusijos, ar Baltarusijos himną pakeitė į Zajas pagadį dainą. Oi, bet čia visai yra tokie dažni atvejai. Kazakstanas, pažiūrėjai, tą Boruto, kur didavo. Man vienas yra įdomiausių dalykų ir aš iki šiol reikės gal paklausti jo, kodėl taip, iš kur jisai suprato, bet buvo vienos rungtynės, man atrodo, Lietuva, Belgija gal. Kur Latvijos užleido? Jo, užleido. Aha. Ir eina kamera ir Tomas Danilevičius atsisuka ir kažką sako, čia Latvijos himnas. Yeah. Ir iš kur jisai žino, kaip aš nepasakyčiau, kaip Latvijos himnas. Bečius gal laisvą laiku klauso himnus. Nu ne, gal žinai vis tiek atlošas. Yra žaidęs. Tiek ir tiek. Nu, jisai nėra Latvijos žaidės, bet jisai gal, žinai, su Latvijos rinktinė žaidės visai nemažai. Ir man toks, okei, Tomas Danilevičius žino, kaip skamba Latvijos himnas. Aš nežinau, kaip skamba Latvijos himnas. Man atrodo, mes kalbėjom, kad apie Kazakstaną kalbant, tai jisai, jie turi politiką, kaip dabar išsivartyti iš to viso Boroto, nes jiems dar iki šiol... Ei, taip. Stereotipą eina. O kiek, prieš kiek laiko Borotas išėjo filmas? 2006 metais. 2006 metais? Jisai... Wow. Ir ta prasme, jie iki šiol dar, tarkim, Navaro studentai, jav mokytis ir iš jų prikolina, jie man sakinėja Boroto frazėm. 2006. Wow. Taip. Šiaip yra labai toks įdomi trivija, kad kai žiūrit Boroto filmas ir pati pabaiga ir ten rodo visokius, ten gamyklos, dar kažkas, ten vienoje vietoje yra Palemonas. Paimta video, kur aš nežinau, kas ten Palemonė kokia. Kažkokia gamykla, bet jinai yra ten įdėta iš sovietų archyvų. Ja, dabar, kai šnekėjom apie kvynus ir taip toliau, pats vat, norėtum tokio, tu arba tu, Airdi, norėtum tokio gyvenimo, kai ten rodo? Drugs and rock and roll, bitches and cocaine. Va tokio, konkrečiai tokio nenorėčiau. Konkrečiai, jeigu man reikėtų užsiminėti seksu su vyrais, tai aš tikrai tai nėra mano arbatos puodelis. Bet ne, aš nežinau, aš tokio, gal jau, kad man yra 33 ir jau taip kažkaip galvoja, kad jau, žinai, jau ir taip numarai pasirodymą, po pasirodymo geriausiai atveju išgeri du alaus ir tada važiuoju namo miegoti, nes žinai, kad kitą dieną reikės keltis, tai kažkaip tas netraukia toks kažkoks toks gyvenimas, jau kažkaip vis tiek nori paskatina pas žmoną į savo lovą. Da, Jacksono dokumentiką žiūrėt? Ne, dar nežiūrėjau. Ką tik išėjo, ne? Ten 4 valandų. Ne, bičas traumuotas, aš irgi nemačiau, bet kiek girdėjau iš aplinkui, nu, traumuotas bičas, viskas, jis neturi gyvenimo. Nu, jeigu, bet ten jis miręs, žinai, kad Jacksonas miręs, kad 10 metų. kaip su įstojas Janavičiame, ne tavo vairis, kur ir... Ne, nu, bet šiaip kalbam, okei, gerai, paėmam ir gyvą Bieberį, kiek pasakai apie jį, nu, jis irgi niekur negali išėti, jisai gyvena savo kažkokiam burbule ir viskas. Nu, jo, bet ne, aš nežinau. Manau, aš nežinau, ten jaučiu, kad skiriasi Bieberio vaikystė ir Jacksono, nes Jacksono ten tėvas traumavo žiauriai, ten baisiai ten. Bieberis švis tėvo neturi, man atrodo. Nu, o gal ir nu, turi. Žinai, tas ant to. Aš geriau būčiau Bieberis, negu Jacksonas, nežinau, gyvenimais, jeigu reiktų. Rasistas. Man atsuka, buvo, čia dabar apie Abą. Ok. Abą, kai buvo Rusijoje, jiems mokėjo ištekliais. Ten mediena... Čia jau Pauliaus dalykas, toj papasakos. Ne, nežinau. Bet nenustebintum, nes Aftodoras nusipirko Štelmacherį, man atrodos, iš kažkur... Už medį. Už dvi benzo cisternas. Kažkas tokio. O, taip. Tai jie berods buvo, kad Pepsi, kaip irgi ten su laivais atsiskaitinė,
kažkas buvo, kad po Tarybų sąjungos grįties. Tai tarybų sąjunga, apskritai Tarybų sąjunga su Pepsi pasimainė receptais. Jie gavo Pepsi receptą, o amerikiečiai gavo Stoličną jos receptą. Ir dėl to Stoličną yra tipo populiariausia degtinė Amerikoje, dėl to, kad jie iš seniai ją turi. Eik tu savo. Ką tu, manau, sakei, Rusija atidėjo savo ginkluotę ar kažkokią laivus, ten kažką už Pepsi. Nu, už Pepsi netiduočiau, bet už Coca-Cola. Bet turėtų būti daug Coca-Cola's. Bet čia minėjo, kad Lietuvoje, bet Utenoje buvo, ne, tarybiniais laikais dar fabrikas ar kažkas perdėstymo. Jo, tai, jūs ten gimė 2003 metais. Pas mano močiutė tikrai būdavo, pasiimi toksai butelis, toks senoviškas, balto stiklo, toks... Pailgas jo, ir būdavo Pepsi. Yeah. Etiketė ir ant šonų užrašyta, ten pagaminta Utenoje, ten dar kažkur ir dar kažkur. Nice. Tai kaip čia taip įsileido, kažin... Nu, tai sakau, buvo kažkoks susitarimas, kad Sovietų Sąjungoje gali gaminti Pepsi, o amerikiečiai gali varyti Stoličnąją. Tai toks... Nes pasakai, kad ten būtent, tarkim, Vilniuje kitur nieko nebūdavo, Utenoje turėdavo to Pepsi dafiga visai. Taip. Tai dabar, kai buvo, mes aš pamanus ar dušnikėjom apie Venezuelą, kaip yra ten. Ten realiai, jeigu žaidi RuneScape arba World of Warcraft, čia ir tavo gyvenimo šaltinis. Uliama, ten Venezuela, aš klausiau kelis podcastus, ten truputį domėjausi, tai pavyzdžiui, Hebra tenai vidutiniškai, man atrodo, per paskutinius 2 metus kiekvienas venezuelietis vidutiniškai numetė po 12 kg svorio. Damn. Čia vidutiniškai paėmus, nes nėra ką valgyti. Čia realiai yra šalis, kuri turi vieną iš daugiausiai naftos. Daugiausiai, man atrodo, naftos pasaulyje. Ko gero, jo. Ir čia grįžtam prie italų Livorno su Stalinu ir su šitom su vėliavom sovietiniam, kad, nu, gal, žinok, tas socializmas ir komunizmas ne visada veikia praktikoje. Jo, tik kažkur blok dabar, nepamenu, ne Venezuelai, man atrodo, ar Kolumbijai. Nesvarbu, Vaisa dokumentikė buvo, kur taksistas, jisai, tipo, nu, daug geriau uždirba, gyveno normalų gyvenimą, negu kažkoks chirurgas, kuris būtų. Bet čia daug kur taip, manau, gali būti, nes tie daktarai niekur daug neuždirba. Nu, Amerikai daug uždirba. Nu, bet, žinoma, ir žiauriai brangiai susimoka už studijas. Ten. Nu, jis ten du žmonės, sako, pavežioja, aš ten gaunu 900 baksų ir sako, viskas yra easy life. Šiaip Amerikai mano vienas draugas, ką šilošė, high school'e berods, ar jau čia buvo gal univerė, jis bėgo krosą, nualpo, atsikelė ligoninį į sąskaitą, iš šitą ten poro štukų donderių. Taigi yra tas bairis, kad žmonės, kurie serga epilepsiją, Amerikoje turi apyrankės, nekvieskit greitosios. Okay. Nes, tipo, čia yra normalu, praeis, bet jeigu iškviesit greitą, tai man, nu, aš neturiu tiek pinigų, kad galėčiau sumokėti sąskaitą, nes neturiu draugų. Po to darė ta, kad rinko pinigus, prašė žmonių pagarbėti jiem, nes tiesiog tik numarai Ameriką, pradėdės patuoti ir tau poro štukų. Tai buvo su work and travel išvarė, bet gerai, kad yra draudimas. Ir panai, apendiksas, viens iš tų. Apendicitas yra liga, aš apendiksas neišmokau, yra tas gabalas. Per metus laiko neišmokau. Čia deja vu, ką tik buvo. Taip. Ir jai, man atsit, 14 štukų pripaišė. Ja, klasikėlė. Bet gerai, kad tipo, viskas gerai baigės. Čia man yra, aš pastaipai pamirštu, ar taškas kabutės, ar kabutės taškas. Man toks yra visiškas... Aš visai turiu googlinti iš naujo kiekvieną kartą. Bet aš nieko nežinau. Jaučiu kabutė ir taškas, ane, kai rašai. Kabutė taškas turėtų būti. Nu, pagal visą logiką. Man irgi taip atrodo. Ir paskui dar buvo... Šiandien Paulius prisipažino, kad bent dviejų dalykų nežino, tai keista, nes Boruto filmo metu nežino ir... Ja. Aš galėjau spėti. Būčiau pataikęs tikriausiai. Paskui dar buvo, pamenu, mes tada movingę dirbom, ir aš nepamenu, ar mums jau pasibaigė, ar ne, bišas kėlė dėžę, ir taip suspaudė ją, ir peilis išlindo, ir jam tiesiai pilvo. Wow! Jo, čia, tai ten žodžiu... Spastai. Vienas namuose žaidėm. Jo. Imkit šitą dėžę, bet taip, kelkit. Bandėti daryti rankit. Ah, karštas. Jo, tai sako, ne, seniai, aš neurys ligoninę. Nu, tipo, be šans. Šlapieji vagišiai. Man jokingas labai tas senas jau yra bairis, kad tipo, kuo labiau tu augi, tuo labiau supranti, kad, blembas, žiauriai daug nuostolio tas vaikas pridarė namą, ja. Čia nesąmonė. Tai su Bartuševičiu irgi tada išnekėjom su robotų policininku, kur bičias išgelbė tipo žmogus, sprogdindamas parduotuvę. Kur yra vagis ten? Žmogus. Jo, kur yra ten vagis. Na, čia, žinai, kaip kažkasgi suskaičiavo per kažkurį Avengerių filmą, kai sugriovė ten visą Manhattaną, kiek nuostolio ten 100 milijardų pridarė, man atrodo. O tau patinka Marvel filmai?
Patinka, bet aš labai seniai nežiūrėjau jų kažkaip. Man šiaip, jeigu reikia rinktis tarp Marvel ir DC, tai visiškai ir Marvel. Marvel? All the way. Nes tau nepatinka, ne? Ne. Tau Marvel nepatinka ar apskritai komiksiniai filmai? Komiksiniai filmai man patinka. Ai, bet Marvel nepatinka. Nu, man pavyzdžiui, man Kapitonas Amerika yra mėgstamiausias superherojus. Galbūt, gali būti mėgstamiausias superherojus. Man ir Toras patinka kaip superherojus. Man Toras irgi patinka kaip superherojus. Tas vienas filmas Ragnarok, man atskur buvo ten, kuročiai, galbūt tas buvo. Pasakysiu, vat, aš tiek mėgstu Marvel, kad nesu matęs nei Aha. Ragnarok, nei ten kitų. Aš žiauriai. Nežinau, aš žiūrėjau. Aš ką ten tas jaunimas žiūri, aš jau neatsimenu, aš įsijungiu briliantinę ranką, man žinai, jau pasveidau pabundu gipsas. Va, kas bet rusų komedijos tai yra. Bet va, Gaidai. Jūs va mokėdavo. Norėjau sakyti, kad jie pradeda vardinti pavardės. Tas pats Vicinas. Vicinas. Nu, visiškai to... beveik atvirai homoseksualus veikėjas rusiškose komedijose aktorių. Nikulinas amžinatis. Va, Nikulinas. Morgunovas. Nikulina, nežinau, kas toks yra, bet visi pamini visą laiką. Nu, Nikulinas buvo ten klaunas, jisai šiaip pagal išsilavinimą. Ir vis tiek geresnis išsilavinimas negu tavo, man. Dabar, žiūrėk, yra lemba stand-up prie atvaro rusų. Jie kompensai pasirodo dažnai. Jo, kažkaip... Tu kažkaip susijęs, tu nesusijęs iškai su to. Aš visiškai nesusijęs. Jie tiesiog parašo kompensai, ką tu... Jiem čia nėra sunku atvaryti pasirodyti. Jie čia turi kontaktų visokios, Lietuvoje visų pirma, nepamirškim, kad Vilniui kokia 40%, nu kiek, gal mažiau, gal 3-5% yra... Dabar pagalvo, gal irgi biški per daug. Nu, gal šiaip, kurie šneka rusiškai. Jo, kalbančių rusiškai yra kokie 3-5%. Tai aš čia skaičiuoju tiek rusakalbis, tiek baltarusis, tiek lenkus, tai visus tuos. Ir tai yra visai nemaža publika. Tai yra koks, nežinau, jeigu Vilniuje gyvena 600 tūkstančių gyventojų, tarkim, tai padalink, žinai, o dieve. Yra virš 100 tūkstančių žmonių, žinai, kurie gal net yra ta auditorija ir iš tos ten auditorijos 100 tūkstančių surast 1000 ar ten 800, kurie atvarytų nėra. Ir dar turėkime omeny, kad nebūna rusų komikų praktiškai, bet tu, tarkim, dabartiniu, tu ir žmonės tikrai pasilgė tie, kas domisi tą kultūrą ir panašiai, tai jie tikrai... Nu... Ja, man įdomu, ar jie geri yra, ar jie ten... Geri, tai ten... Geri, aš įsivaizduoju, kad daug yra tikrai gerų, bet mane nuo jų stabdo kalbos barjeras ir tai, kad Rusija vis tiek mūsų okupos kažkada ir atveš tą kultūrą. Tai bet tu tik kito, ne? Tu esi pasislėpęs ten ragatkę šautuvą, kad jau... Nu, jau žengia Rus, jau paulis ruošęs. Mano žmona lanko šaulių kursus ir... Ai, tai čia tavo slaptasis kursas. Mes maždaug įsivaizduojam, ką reiktų daryti, jeigu ten kažkas nutiktų, ten žinai, kiek turi atsargų, kiek vandens pasiimti ir viską. Kad, o kurie atvaro... Comedy Club tie visi atvaro, tie televiziniai ar jo, tie? Jo, tie, man atrodo. Ir visokių ten, jie atvaro ir į legendas, ten mažesni pasirodymai, didesni dabar, būna kompensai. Open mic'as, man atrodo, dabar kažkas turi vykti rusų. Tai jo, rusų open mic'ai jie irgi, jie vyksta, nes čia? Visai, jo, nu, ne studijoje. Čia. ne studijoje, bet Vilniuje. Tai jo, nu, yra, nu, čia yra tiesiog, nu, mes nepažįstam tos dalies Vilniaus, nes mes neturim turbūt ten draugų pažįstamų. Henris. Mes nekalbam tą kalbą. Henris ir tarpininks. Tarp to pasaulio. Čia kaip būdavo. Tarp dvasių pasaulio. kaip būdavo Vilniuje toks iš Toro Bravo bičias Čiubas, kuris būdavo tarpininkas tarp pankų ir visos tam tos scenos. Čia nėra tos kovotojas kažkoks. Tas, kur gali viens penkiai susimušti per koncą ir po to grįžti ant scenos ir toliau dainuoti. Aš kažką žinau jį. Jo, toks bičias. Tai kai su Henry Bairis buvo, kai jis papasakė kažkokį Bairį, sako, Arnas Bemba, aš kažką labai girdėjęs panašu. Sako, bet pas Henry už geležinės rūdangos ten nieko nėra. jisai ten tikrai negirdėjęs, sako šitą, kur aš girdėjau. Jo, ja, tai vyksta ir rusų kalba, vyksta ir protmušiai ir visokie. Šiaip protmušiai populiarūs gan rusų kalba. Ja, čia ja, bent porą vietų žinau, kur vyksta. Tiesiog mes to nežinom ir mums čia gal atrodo nuostabu, bet nu, tai yra visiškai šiaip man buvo šiaip tas geistas faktas, kad rusai žiauri geri ten yra protmušiai. Nu tie, ten, kas kur kada ten tie. Jie ten yra tipo perkamos klausimų formuluotės iš jų. Taip. Jo. Nes ten Rusija yra kaip toks jau labai senas reiškinys tas dalykas. Jis, ten jau yra... 40 metų, man tikrai tai, daugiau negu kas kur kada. Ir nu, ten yra jau tokia visiškai ta protinių žaidimų kultūra. Rusija yra labai išvešėjusi ir buvusiuose ten tose posovietinėse valstybėse. Kai žiažiai įsilos su doku visi labai populiarūs yra. Ten, žinai, paimt kokią nors Armėnė, Azerbaidžanas, Ukraina. Nu, visur yra tas...
ta pati kultūra irgi žiauriai. Okay. Žiauri. Nes šiaip jie labai tokie, kaip, tarkim, siunčia klausimus, jie tokie turi, kaip čia tokie, ne meninė, bet jie moka taip labai kažkaip filosofiškai netgi vos ne dabar tos klausimus užsukt taip, kad... Šiaip, nu, aš labai labai gailiuosi, kad aš neskaitau rusiškai, negaliu ten kokios nors klasikos paskaityti, bet aš netgi, kai skaitau kokį nors labai gerą lietuvišką vertimą iš kokio nors rusiško kūrinio... Akcentų rusiško, neskaitai, galvoji. Bet aš matau, kaip ten, kaip turėtų būti originale gražiai parašyta, melodingai visaip, nes, nu, ta rusų kalba atrodo, kai jos nemokė, kad jinai yra ten tokia griežta ten ir panašiai, bet jinai yra labai graži iš tikrųjų. Yra... Nu, tarkim, tas bičas iš Discovery rusiško kur šneka. Na, kaip gražiai visus. Nesu matęs rusiško Discovery. Tėvas įsijungia, ten būna. Kaip grįžtų namo. Aš žiūriu, kai komentuoja kokia nors ten Setanta Sports, kokia ne serija A, bet šitą. Nu, bet nežinau, kiek esu klausęs rusiškų komentatorių, tai jie būna labai tokie, davai, davai, ten tipo pizai reikia. Visokių yra, žinai, visokių yra, visokių reikia. Gerai, ačiū. Gerai, visi skirtingi, visi aiškus. Čia man tas tikėjos palaikymą iš abiejų. Aš galvau, bet žinai, koks nors. Žinok, man tai iš manęs palaikymą tu nesitikėk. Gerai, šia. Jeigu nesutampa nuomonė, tai kalbant apie rusų Discovery, man vis tiek, aš kai žiūriu, kai matau, man įtarimas, kad jie ne visai ten taip išverčia. Tai prasme, kad jie kažką tai savo įdeda. Čia gal dėl to, kad tu nežinau, gal ant Goblino vertimų užaugęs filmų, kur ten garsindavo belenkaip, ten žiedų valdovą, kai garsina random. Rusiškai? Aš koks senas dabar pasijutau, žinok. Ar čia TRL komanda kokia nors? Kai Anglis, Ryčka, Maškė, Maškė bumai. Kai aš augau, Goblino vertimai būdavo all the rage. Okay. Tipo, paima kokį nors anglų kalbą filmą ir įgarsina rusiškai taip, kad pasikeičia filmo esmė. Jūs tikrai nežinot šitų? Ne. Wow, jauni. Bet aš jaučiu, kad tarp klausytojų tikrai yra tokių, kurie atsimena dar Goblino vertimus, tai ten būdavo, kur nu, iškraipo visiškai pakeičia filmą. Matrica, man atrodo, įgarsinti, buvo žiedų valdovo pergarsinę. Nu, ten Hebra tikrai neturi Matrica, ką veikti. Matrica meilės istorija tampa kokios nors. Man labai patiko kažkieno jokelis, kad, žinot, kaip būna, kai lietuviai išverčia filmų pavadinimus, ten visiškai, nors ten, pavyzdžiui, stealth apie, stealth buvo išversta kaip super bombonešis, dvitaškis naikinti viską, tikrai viską pasako, tai kažkur buvo bairis, kad avatarą būtų galėjo išversti kaip meilį kitoje planetoje. O taip, tikrai taip. Taigi, vien tik tas dalykas, kad norėjo super mamytas pimpačkiukus, taip, užbanint šitą dalyką. Čia yra man labai... Čia yra kita tema, super mamytės visiškai jau... Jo. Bet ar jos vis dar reiškis per daug? Dabar kažkaip yra, bent jau mano Facebook'o feed'e jų nebesirodo. Aš nežinau jos turbūt kažkokios... Nu, antivakseriai jaučiu ten susiję. Jo, aš manau, kad viskas tas super mamyčių, visas reikalas perėjo į antivakserius, tada prieš vaikų grobimą Lietuvoje, tada už medžius, tada nu, visa ta hebra, kur labai patogu yra. Kremliui biškiai tokia, žinai, iš apačios užžygą padegė. Kažkuris išdėstytų į pasakę, kad netgi taip ten kažkaip ar kalbėjo, ar permetė akim, kad... Tai čia Nerijus Maliukevičius, man. Tai jo, kad tie patys, kurie buvo kedžio istorijoje, sako, visą tą patį hebrą, po to buvo už referendumą tą, po to tie patys prieš medžius, ir dabar, sako, ten brandulys tas pats yra visiškai, sako, pažiūrėkit, sako, video, sulyginkit, kad, sako, čia visiškai tie patys žmonės stovi. Netgi tai yra, kad... Yra netgi ir šita, toj pačioj paskaitoj, man atrodo, Nerijus Maliukevičius kalbėjo, kad kažkaip yra kažkokie skirstymai propagandos, tipo, per kurias vietas reikia eit. Kai tu nori sukelt kokį nors šaršalą ir vaikai ten yra vieno iš aukščiausių vietų, tai labai ten, žinai, paprasta pasakyti. Pernai Lietuvoje dingo 3,5 tūkstančio vaikų, kur jie? Tas skaičius yra ištrauktas, nežinau, iš kur. Jie patys nežino, bet kur 3,5 tūkstančio vaikų? O tu kaip, kur, nerimtai, tu įrodi, kad jie surask tu dabar. Kad jie nėra organam parduoti. Ir viskas. Čia toks yra neįveikiamas argumentas. Nes, tarkim, mums atrodo jokinga, nes mes esam toks biškiai gal tos, kaip tos sluoksnis, didesnis, viršesnis sluoksnis, tos propagandos, mes biškiai prafiltruojam ją, bet kas žemiau yra, tai jam labai suvalgo šitą visą. Jo, ir plus, man atrodo, vis tiek yra kažkoks tipas žmonių, kurie, nu, lengviau pasiduoda tai tokiai kažkokiai sąmokslo teorijom ir panašiem dalykam. Nes, nu, kas yra antivakserių judėjimas? Tai yra sąmokslo teorijų judėjimas. Tos pačios. Ten, žinai, įsivaizduoja, kad
Big Pharma tai yra didelės medicinės kompanijos, joms yra naudinga parduoti kuo daugiau skiepų, aišku, jiems yra naudinga, bet kartu, žinai, ir... Bet šitas ganėtinai vėlai atėjo pas mūsų Lietuvą Amerikoje, tai... Nes dabar jau užaugo karta, kurie dabar ten 18 ir jie pasiskiepė, nes jų tėvai neskiepė jų, tai čia yra jau senas dalykas. Bet aš suprasčiau, kad kovotų šiaip iš kokius vaistus, nes tarkim, tai vaistų to visą yra ten, kad jie bando prastinti kuo daugiau vaistų ir panašiai, bet skiepas yra vienkartinis, du kart dalykas daromas, tai čia nėra... Matai, bairis su skiepais yra tas, kad kažkaip... Skiepai yra turbūt vienintelis vaistas, kurio lapelį vartojimo žmonės paskaito ir susiranda pašalinį poveikį. Jeigu pasimsi bet kokį vaistą, pašalinis poveikis visada bus žoskas, bus taip baisu, kad tu nenorėsi jo gyvenimo vartoti. Aš kur vaistus dabar geriu, tai ten yra, kad pirmas punktas, sako, kad nu, nenustepkite, jeigu kraujas pradėsi galvą labai smarkiai tai tekėti ir taip išsiplės vienos. Taip pas manęs aš daudoju vaistus nuo plikimo. Okay. Šaltinis poveikis nuplikimas. Koks geras. Arba man patinka, kai ten parašo, tarkim, vienas iš ten 10 tūkstančių ten tas ir tas, ten vienas iš 500 ten numirt gali. Jo, nes man atrodo, yra tokia... Nu rimtai, taip prašo, tiesiog tu vaistu. Yra tokia, turbūt, reguliavimo, tokia norma, kad jeigu ten bent vienam žmogui iš kažkiek daug yra taip nutikę, tu privalai tą parašyti. Ir kažkaip žmonės pasimata lapelį, o Jėzus Marija, gi čia... Vaikui viskas pizda bus. Ir žinoma, dar visi atsimena tą seniai diskredituotą studiją gastroenterologo Wakefieldo apie tai, kad vakcino sukelia autizmą, kur bičias tiesiog, įdomu, ką čia vakcinos gali sukelia, davai autizmą parašysi. Jis po to neteko recenzijų viso, ne? Jo, parašė bullshitą. Po tavo paustu Kigolės, kai jisai nemoka padaryti skrinšoto. Fotografavo. Okay. Naujausia Apple kompa. Jis turi tokią įrangą, jis telefoną nufotkina, Wikipedia's puslapį. Yeah. Čia žinai, kaip būdavo, jeigu kas nors dar atsimenat tiek iš jūsų, tiek iš mūsų klausytojų, tokį, anksčiau buvo toksai žurnalistas Artūras Račas, jeigu... Tai jisai ką darydavo, jisai, man atrodo, jis padarydavo skrinšotą, atsispausdindavo jį. Yeah. Su visu desktopu dar, ne? Tada su highlighteriu geltonu pabraukdavo vietas, tada nufotkindavo ir vėl įdėdavo į internetą. Wow. Čia man atrodo Romanas pasako šitą, nes mes buvom... Bet aš atsimenu, aš esu matęs jo tokių tų skrinčiotų, kur tu galvoji, blema senė, aš vertinu tavo pasišventimą ir tavo išradingumą, bet kompiuterio sugebėjimai... Čia taip pat kaip ir įvesti per tą paaišką Google. Jo. Nueini ten iš ko tada ką nors. Ne, mano mokytos kaip įvesdavo per YouTube, per Google, tada paspaudžia ant YouTube'es linko, tai pažinai, tai kur tu tiesiog iš karto Blema, aš esu iš tos kartos, kur mes mokykloje, kai jau reikėjo pradėti rašyti visokius rašto darbus, jau kai kurie atnešdavo atspausdintus su kompu, suvestus viską. Ir aš esu matęs pas vieną klasiokę, aš jos pavardės neminėsiu, šaltiniai google.com. Taip, pas manęs pilno tokių irgi būdo. Bet kaip keista, kur tu, nežinau, ir šaltinis turi, laikraštis. Taip, tu paskui tau turi aiškinti, Google yra tik tais įrankis. Jo, bet aš įvedžiau Google ir radau. Jo. Daug kažkaip apie Kigolis man toks yra lietuviškas Alex Jones, jis yra konspiracijų teorijų. Bet jisai irgi vateina, jisai bet už medžius buvo, jisai, man atrodo, buvo prie tų violetinių, jisai buvo dabar... Buvo prie violetinis, nenustepčiau, žinok. Aš neatsimenu, žinok, bet man atrodo... Bet kažkaip visi punktai rodo, kad jis gali ten būti. Jo, čia toks, žinai... Jeigu ten pintum su to raudonu siūlu, vis tiek viską nuėtum. Reverse engineering. Ir man labai įdomu, kad jisai turi kažkokią kliniką medicinos ir jam yra logiška, žinai, varyt ant skiepų, nes na, tai yra susijęs jo verslu. Tai dėl tai to... Tai nėra, kad netriešiai turėtų būti, jo. Ne, jisai turi kažkokią ten, nu, žinai, sako, kur paima... Šitie jūsų skiepai hui, bet mano... Ne, jis paima tavo... bambuko lasdelę, žinai, ir gydo tave. Kur gali tavo aurą ištirti, ne, ten, kai išranką į... Man atrodo, kažkokio tokio stiliaus, bet jis tikrai turi kažkokią medicinę įstaigą, man atrodo, prienose ir jam... Nu, žinai, gerai, kai žmogus katų baigės taip gerai vakcinaciją išmano. O jisai nebuvo tas toks tech guy? Jo, jisai buvo tech guy, jis visokių ten IT prikūręs. Jo, ir jis kažkaip... Aš ten girdėjau visokių tokių istorijų, bet aš nežinau, ar jos yra tikros, tai aš jų nepasakosiu, kaip ten... Nu, nebuvo viskas ten iki galo, žinai, sąžininkai. Nu, pirmas milijonas niekad nebūna iki galo sąžininkai. Taip. Čia kaip Romano frazė legendinė apie Zoką, kad viską, ką jis daro, yra taip, biški zaibys, biški nezaibys ir visiškai nelegalu. Labai gera frazė.
Okay. Čia dar dėl follow, kaip būtent į temą, kai papaustinai, tato sumažėjo follower, ne, po to pausto. Jo, kai parašiau apie vakcinas, kad nes aš tikrai supanikavau ir aš dar biškė su panikoj, nes labai tikėtina, kad aš galėjau būti užsikrėtęs tymais ir paskui aš įsityriau ir aš neturiu ją tymam imuniteto, nes aš esu gimęs 86 metais. Kai vienas skiepas buvo dar, ne? Jo, ir kai vienas skiepas ir manęs klausė mamos, mama neatsimena, kad aš būčiau skiepytas dar papildomai prieš mokyklą. Ir kraujo tyrimas parodė, kad jo, aš tikriausiai nebuvau skiepytas. Ir jo, parašiau, kad visi antivakseriai gali ten daryti, nu, tipo, pizdintis čia ir tikrai pradėjo mažėti followerių, bet paskui vėl atsigavo. Tai. Aš jau, kiek pastipi tavo followerius, tai būna labai arti pemštuko, bet niekada nebūna. Esi persikęs tarybą kažkada? Ne, nesu. Aš manau, aš esu įsitikinęs, kad Lietuvoje mano lubos yra pemštukų followerių Facebook'e, viskas. Jeigu aš tiek, kai tiek pasieksiu, jeigu pasieksiu, tai jau bus viskas, ne, aš žinau, kad nebegaliu. Žalgirį pradėtum palaikyti, ne? Ne, nu kamu. Čia Henris sako, aš įsikeliu fotkį Instagram'o -3. -3 iš karto viskas. Šiaip labai geras dalykas, įdomus pastebėti, tiksliau dalykas yra, kai pradeda daryti Facebook'e laivą, ir aš esu nekartą, pradeda daryti Facebook'e laivą ir tu pradeda mažėti followerių. Dėl ko? Dėl to, kad automatiškai išmeta tavo visiems sekėjom, kad tas ir tas pradėjo daryti live. Bet tu matai, blėt, aš šitą dėl bajobą sakau, davai, unfollow. Aš taip, pažiūrėjau, taip unfollowinu labai daug naujienų puslapių, ten Delfi visokios, tiesiog jau daro kasdien live'us ir tu meto notifikationus. Yeah. Aš tiesiog dabar, jeigu reikia, tai pats vedu Delfi, ten dar kažką nors susirast noriu. Tai... Bet vis tiek, ta prasme, niekad nebuvo tokio followerių kritimo, kaip tada, kai du ten, neatsimenu, kelinti buvo gal irgi 12 ar 13 ar 14, kai įsidėjom su Kriste nuotrauką iš Baltic Pride. Čia tas laikas. 2013, man atrodo, jo, buvo, nes pirmas tas jau, kur buvo rimtesnis. Jo, tai ten buvo iš karto, ten aš turėjau, buvo gal 10 tūkstančių followerių ir pyst pradėjo krist ten, nežinau, gal kokie 500 nukrito gal. Ir krito ir pysta tada vėl šovė į viršų iki 12 štukų ten per savaitę. Zaliai yra tokia viena pana, nu, aš ją pasigūglinau, nu, nes gerai atrodo. ir jinai turi bičą, jos bičas yra bodybuilders. Ir jinai ant savo coverio, man rodos, užsidėjęs, jeigu gins sūnus, tai ne pydras ar kažką tokio. Ir aš pagalau, ble, tavo bičas tikriausiai turi geiškiausią sportą. Užlipa su trisikėliais ant scenos ir rodo save. Ir dar, žinai, nesu, ta prasme, ir su stringais, nes reikia šiknos raumenis mus parodyti, kad dirbti ten sirgi. Visiškas, ne fitneso, kur būna, o just bodybuilder, žinai, yra, tikrinai. Tai tarkim salį, ten nuėjai, kur būna, tai, nu, bent jau arti bodybuilderių, tai ten visiškai yra, ten tie narcizai, ten kur kiekviena, kai jie išsimaudo, jie ten pusę valandos puošiasi, ten save ten tepasi. Ne, ta prasme, šitame tokiame raumenų auginime ir labai tokiam aktyviam kačelnimis, nu, yra žiauriai daug homoerotikos. Jo. Tai kažkas buvo sakė, arba yra du dalykai, arba tu visiškas narcizas, arba gejus. Arnas Šienkevičius šitą sakė. Nežinau. Ta prasme, kai ten tave viens kitą čiupinėjo, tai va, čia buvo geras, tipo, rūbiniai rengiasi, prieina bičas, jisai amino rūgščių buvo pasitaisęs, jos dažniausiai būna ryškios. Ryškios spalvos, sako, ką tu čia geri, ai, sako, aminkės kažkokios gejiškos spalvos. Ir prie gal pusę sekundės jisai pradėjo kitą biršą čipinėt, čia kažkur už papą, sako, tau čia reikia biški, sako, tau čia galvoju, prie atsienį, ar tu supranti, ką tu... Man labai patinka tokie, va tokie būtent, tokie homofobai, kur tu matai, arba kur tu žiūri, galvoju, nu, blema, tu čia galėtum būti latentinis gėjus, nes vis tiek kažkas ir turi to tokio prado. Arba tu esi toks, kur nu, tau mažiausiai turėtų rūpėti gėjai, nes tu net moterim nesi gražus. Kas man yra jokinga, kad tie visi, kur taip būna žiūri prieš gėjus, jie labai įtartinai daug žino apie gėjų fizionomiją. Ne, jie įtartinai daug žino, kokius dalykus du homoseksualūs vyrai daro savo miegamąjį. Jie atrodo, kad jie labai daug yra apie tai galvoja ir visus įmanomus būdus. Gal net žiūrėjo video, kaip tai. Jie netgi ten straipsi dėlinasi, kas būna ten tavo sveikatą, jeigu tu ten esi homoseksualus. Taip, oi, man... Tai geriausias tas, kur paskui kryžių stato, kai vyksta praidai visi čia. Kai, oi, aš... Kas su religija, jie pradėjo tikėti dievų ten senčiai ir... Aš labai gerai atsimenu iš to paties praido, kur čia buvom įsidėję fotkę, kur mes važiavom Soho autobusiukę, nes buvo ten vietų ir kažkaip, ai, nu, na, fik čia, tiesiog užlipsim iš aukščiau, fainas, kai matyt, ir stovi vyras. Nu, aš nežinau, kiek jie metų ten, 3-5 gal, ir stovi šalia jo vaikas kokių
5-7 metų. Yeah. Tikrai, man, aš nemanau, kad į mokyklą eina, abu apsirengę haki, kamufliažu ir abu fokus rodo. Ir vaikas irgi rodo fokus. Yeah. Žinai, tėtis, šią savaitę pas tėtį jisai gyvena. Ir tėtis primokė dalykų, žinai, kad žinai, šeimos vertybės, viskas, žinai, sorry, kad su tavo mama nesutarėm. O po to tėvas varos, kuris vyras iš vyba, ne, kur... su tavo čia aprangė. Irgi yra, tikrai irgi kur prisigirė, nieko neprisimenu. Man labai patinka tas toks lietuvių vyrų, ta tokia homofobija, tokia pikta, agresyvi homofobija. Ir kaip prigera ir apsikabina, žinai, pirty kokį sėdi, bitch, aš tą myliu, sen, aš ten pliku dzindzol vien šalia kito sėdi, duok, aš tą išvanosiu ten, išvanoja, sako, gal tokių lašiukų įpilti, žinai, kad čia geresnis, kam, jo, įpilk, ir tada plikas iš priekio, na, eidu, davai, davai, bravo, kaip čia heteroseksualiai mes užsiimam viskuo, kokie mes čia esam mačio vyrai, visi nuogi prakaituoti. Tai va, taip ir būna. Mes dar vieną norėjom šiek tiek taip, Jankevičius grįžta į sceną humoro. Kaip atvertini šito, ar čia, kaip, aš kokį tu kalbėjau, kad jis dabar daro, nes mato, kad visi daro, ir kad jis nenori paleisti to viso, kad jau pamatė, kad tai nedaug naujų. Nežinau, gal, man atrodo, jis visai nuo širdžiai nori vėl padaryti pastandar, jo, nes nu vis tiek, man atrodo, kad tu, jeigu kažkiek laikosi stand-upinis ir tau tai patiko, nesvarbu, ką tu po to pradėjai daryti, vis tiek nori biškį to tokio kaifo. To tokio, aš pasakiau žodį kaifo, kuris yra 97 metų. Iš kiguolio, kiguolio kartainu, iš naujulio. Kaifas yra kaip knygose versdavo narkotikų. Jo, Jan Vičiulį nori kaifo. ir tipo... Ir tu tikrai vis tiek nori to sceną, nu, nes vis tiek, žino, tas labai malonu yra tas grįžtamasis ryšys ir aš manau, kad jisai tiesiog to pasilgo ir jisai dabar visiškai natūraliai vėl. Suplėjome su Katleriu tada šnekėjom ir jis sakė, žmonės vis dar galvoja, kad Jankevičius yra geriausias komiks Lietuvoje. Būna tokių. Stand-up komiks, jo. Nu gerai, tegu galvoja, bet žmonės galvoja dar, kad ir prie Ruso geriau buvo, tai žinai, žmonės daug ką galvoja. Jo, bet ir per paskutinį tamsą, kuris buvo... Nu jisai matosi. Man pikta buvo, man buvo pikta, aš buvau nepasitenkinęs. Nu jisai žiauriai neįlipęs ant tokios scenos, nu jisai nebejaučia publikos taip, kaip jausdavo. Nu jisai tiesiog dabar... Nu, dabar, man atrodo, jį reikia žiūrėti kaip tiesiog kažkurio metu labiau patyrusi open mic'erį, kuris nuturi ten visus duomenis, viską, bet jam vėl reikia, nu, reik pasitreniruoti. Bet kartelė dabar, kai tu žiūri, jau, tu nebesitikė kaip open mic'erio kažką, tu, aišku, tu tikėsi, kad čia atvarys ir kaip ten dvilgtis, kaip būdavo. Bet vis tiek kietai, kad užlipo. Bet tu pikta vis tiek. Man vis tiek pikta yra. Štik, man man tai buvo žiauriai patik. Nu, gerai. Gerai, ką aš dabar galiu dabar padaryti dabar? Ne, nepatiko tam. Gerai, dar paskutinius, tai Louis C.K. atvaro, ne? Netvaro, kai iš... Čia kalbas. Blem, aš labai... O kiek mes laiką dabar įrašinėjom? Jau baigėm mes. Jau baigėm. Vakar sakiau Bartuševičiui, kad pamušiu tavo rekordą. Bet... 2 valandas? 2:13, sakėjom. Ne... Tai, tai ką, labai ačiū dar kartą visiems, kas čia klausė, kas visus metus buvo su mumis. Labai ačiū Pauliui, kad atvyko antrą kartą. Ja. Aš dėl torto, žinok, dar netaisiu. Ar tu tikėjai, kad mes užsilenksim greičiau negu metai? Ne, aš kažkaip iš... Jeigu taip atvira, aš nieko apie... Tyktą, torto. Aš apie jūs nieko negalvojau. Gerai, ties to jaučiu ir baigiam. Ačiū dar kartą. Ačiū labai. Ačiū. Kad...